Paulinė, drabužių valymo tinklas. Čia atgimsta rūbai. Sveiki, su jumis sveikinasi nauja diena. Gera diena ir aš jos vedėjas, Lietuvos ryto politikos apžvalgininkas Vytautas Bruveris. Pagrindinė vidaus politikos šių dienų aktualija, kuri daugiausiai kelia rezonansų ir aistrų ir emocijų visose politinio spektro pusėse, vienoje liūdėsio ir apgailestavimo, kitoje pikdžiugos ir džiaugsmo, yra aišku bene ištikimiausia valstiečių lyderio Ramūno Karbauskio ginklanešė laikytos Agnės Širinskienės išėjimas iš partijos ir iš frakcijos. Tai daugelis tai vertina taip, kaip ir, kas tai ir yra, tolesnė valstiečių erozija, degradacija, birėjimas, nuosmukis partijos. Ir prisimenama, aišku, kad tai yra tik tai tokia, na, gal to vyšnė ant torto, ir ne paskutinė greičiausiai vyšnė ant torto, bet ant torto, kuris jau yra aisbergo tam tikra viršūnėlė. Tasa procesų prasidėjusi ypatingai suaktyvėjusi po buvusio premjero Sauliaus Skvernelio išėjimo su eile bendražygių iš partijos frakcijos ir po to kai kurių merų, valstiečių partijos merų, pareiškimų, kad jie jungiasi prie Skvernelio gausėjančioms žinioms ir garsėjančioms kalboms apie tai, kad gali būti daugiau tų merų. Žodžiu, valstiečiai byra ir praranda, taip sakant, pagrindą ne tik tai Seime, nuo viršaus iki pačios apačios, iki pat žemės, iki pat savivaldos, iki, taip sakant, šaknų, kurios turėtų būti, jei nesvarbiausias, tai labai svarbus dėmuo, bet kokiai partijai. Žinoma, ir valdančiai partijai kiekvienai, ne tik tai opoziciniai. Na, viena iš tų valdančių partijų, kuri labiausiai juokiasi iš valstiečių, aišku, yra Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai, konservatoriai, kurie baksnoja būtent pirštu į tuos akivaizdžius visus procesus. Bet pastaruoju metu, pastarosiom dienom ir jų gretose kažkaip liktai, jei neplikstelio, tai bent sužaižaravo tokie, na, konfliktėliai ir įtampos, kurie, na, tuos gali kelti klausimą, ar tie patys konservatoriai kartais čia iš valstiečių nesijaukia kaip koks puodas iš juodo katilo. Galbūt tai ir per anksti daryti tokias išvadas, bet tai pabandysime ir padaryti su savo pašnekovu Palangos miesto meru, vienu žinomiausių Lietuvos meru, Šarūnu Vaitkumi. Sveiki, mere. Labadiena. Ir su meru kalbėsime apie labai konkretų dalyką, labai konkretų viešą visiškai nesutarimą mero ir vyriausybės, konkrečiai vidaus reikalų ministerijos ministrės Agnės Bilotaitės, nes ministerija ministrės sprendimu nusprendė atsisakyti eilės pavaldžiųje institucijų, tarp kurių yra dvi sanatorijos, viena Druskininkose, o kita, ir čia šiuo metu yra, čia yra, taip sakant, reikalo esmė, yra sanatorija, gerai žinoma, vidaus reikalų ministerijai priklaususi sanatorija, Pušynas, kuri ruošiamasi paleisti po plaktuku ir privatizuoti, taip pore pakabinant maždaug apie 100 joje dirbusių palangiškių. Savaime suprantama, tai sukėlė, na, tokią aštrę ir viešą mero, ir šiandieną jau matėme kolektyvinį savivaldybės tarybos narių pareiškimą, kurie piktinasi tiek pačių sprendimų, tiek tuo, kaip jisai buvo padarytas. Ir čia vat atsiranda tas, taip sakant, politinis toks momentas, kurio pirmiausiai ir norėjau pasiklausti pono mero. Kaip čia išėjo, kaip taip galėjo būti, kad aš kaip suprantu, prieš padarydama tokį sprendimą svarbu miestui, svarbu jums asmeniškai, kaip miesto vadovui, kaip politikui, jūsų bendrapartietė vyriausybėje padarė su jumis visiškai, kiek suprantu, nesitarus, nesikonsultavus. Jūs tai sužinojote lygiai kaip ir visi iš žiniasklaidos ir po to, kai tas sprendimas buvo priimtas. Na, iš tiesų, sukelia nuostabą tokie iš ankstiniai sprendimai, nepasitarus, nebūtinai reikia gal su meru tartis, bet galima pasitarti su įstaigos vadovais, su darbuotojais. Žinoma, kaip partietė, Agnė, aš pažįstu labai senai, esu pats nuo gimimo, kaip sakau, visą laiką toje partijoje, nesu pakeitęs jokios partijos, niekada, nors pasiūlymų visada yra ir buvo. Kitais metais sukanka lygiai 20 metų, kai esu ištikimas Tėvynės sąjungos partijos narys, skyriaus pirmininkas apie 12 metų. Palangos skyrius Tėvynės sąjungos yra vienas iš stipriausių skyrių Tėvynės sąjungoje aplamai.
Priminkit, kiek laiko valdo per pastarosius 20 metų konservatoriai Palangą, pagrindinį šalies kurortą? Na, praktiškai su labai trumpa pertrauka, na, kokia 4 metų pertrauka visada. Tai dabar ypač dabartinės kadencijos, tai yra dvi, kai konservatoriai turi absoliučią daugumą Palangos miesto savivaldybės taryboje, jau trečią iš eilės kartą. Šiuo metu iš 21 tarybos narių yra 15. Tai pasitikėjimas visuomenės mūsų skyriumi, manimi kaip žmogaus, kaip mero ir mano komandos, yra didžiulis ir begalinis. Ir man yra nesuprantami tokie žingsniai centrinės mūsų, nežinau, centrinės mūsų valdžios, gal jo labiau mūsų ministrės, kur yra mūsų ministrė, mūsų partijos deleguota ministrė, apie tokius, na, tokie veiksmai yra nesuvokiami. Nes aš labai suprantu vieną paprastą dalyką, jeigu kalbam labai nuo širdžiai, na, suprantu, kad galbūt vidaus reikalų ministerijai šita sanatorija nėra reikalinga ir nevykdo, na, nėra pagal funkciją vykdoma. Bet tai turi būti dialogas, kai ten nėra tušti pastatai. Ten yra iš paskos eina 100 žmonių, 100 šeimų. Ką reiškia Palangai 100 šeimų? Ministerija ir ministrė, na, viską taip argumentuoja labai paprastai, kad tiesiog tai yra ministerijos, na, ministerijoje priklausantis. Galbūt čia galima suprasti, dėl ko jinai tarsi bando pagrįsti, kad neverta buvo net konsultuoti su savivaldybė. Tai yra ministerijos kompetencijai priklausančios įstaigos, jos tiesiog yra visiškai, na, nerentabilios, nereikalingos, nenaudingos pareigūnams, nenaudingos sistemai, jos paleidžiamos į privatizaciją ir taškas ir viskas. Na, žiūrėkite, tai aš dar kartą sakau, kad tai nėra pliki statiniai. Ten dirbo 100 žmonių. Ir jiems prieš kalėdas pasakyti, kad jūs, mėlėjai, ieškokitės darbo jau. Tai, na, tai yra, ar mes esam aplamai praradę žmogiškumą? Palangai 100 darbo vietų yra labai daug, įskaitant, kad Palanga yra vis viena kurortas. Didžioji dalis darbų yra vasaros kurorto metu. O būtent sanatorijos ir išlaiko to žmonės visus atskridus metus. Tai yra vienas iš didžiausių darbdavių kurortų. Tai, palaukit, tai tada jokio žmogiškumo nebėra, nebereikia tartis nei su darbuotojais, nei informuoti, reiškia, merą apie tai, ta prasme, kad bus atleidžiami 100 žmonių. Kodėl tai nebuvo daroma? Kodėl tai nebuvo padaryta, ponia Vaitkau? Jūs turit savo versiją atsakymą į šitą klausimą? Žinokit, neturim, niekas neturi tos versijos. Žiūrėkit, kaip viskas įdomiai yra padaryta. Kiek aš gerbiamą ministrę pažįstų metų, tai jos tas, kaip ir jinai visą laiką sakydavo ir mums, kad jos pagrindinis arkliukas yra, na, kad žmonės patikėtų, tai yra va trys tokie kertiniai dalykai. Jinai visada prieš rinkimus ir visada kalba apie korupciją, apie skaidrumą ir apie vidinius sandorius, bet jos yra tema. Tai va šitas atvejas dėl skaidrumo aš labai abejočiau, nes nu, tokių dalykų niekas nedaro, ta prasme. Yra informuojama, yra ieškoma sprendimo. Pagaliau, kas trukdė, ministrai, na gerai, tegu manęs negerbė, ta prasme. Bet yra, na, vis viena, Mindaugas yra mūsų išrinktas Seimo narys. Mindaugas Seime. Kurtulskas. Galėjo su juo perkalbėti arba su manim perkalbėti, ką darysim. Gal yra alternatyva kažkokia. Gal reikia tą visą sanatoriją, nežlugdant kurorto infrastruktūros, perduoti, pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministerijai, kuri galėtų pilnai perduoti jūrininkų ligoninį ir būtų išlaikytas, kas yra pagrindinis dalykas. Kurorto infrastruktūra, tai yra gydymas ir išlaikyta 100 darbo vietų. Kokią dabar komunikaciją mes girdėjom iš ministrės? Na, žiūrėkite, iš vakaro, ta prasme, prieš spaudos konferenciją, jinai pasikviečia įstaigos vadovus nuotoliniu būdu. Ir pasako, kad mes priėmėm sprendimą, politinę valią bus įstaiga uždaryta. Ir kitą dieną spaudos konferencijoje be jokių motyvų yra pasakyta, tai yra politinė valia, tai yra nomenklatūros atgyvena, ir tai yra pareigūnai labai mažai ten turėjo polsų. Bet tai yra visiška netiesa, ką kalba ministrė, arba ją kažkas labai klaidina. Tai vat noriu ir pasakyti, kad na, tikrai labai klaidina. Kodėl? Todėl, kad jokios ten nomenklatūros nėra, jau senų senovėje, ten ilsisi visos Lietuvos piliečiai. 75% ilsisi iš ligonių kasų gaudami kelalapius. Tai yra senoliai, seniorai, jauni žmonės po sunkių operacijų važiuoja, kaip paprasti piliečiai važiuoja tenai gydytis. Tai apie kokią ministrę kalba privilegiją.
Pone Vaitkau, taip, taip, tie ministrės argumentai taip, girdime ir girdėsime, bet aš norėjau paklausti dar šiek tiek apie tuos va, tokius va, politinius dalykus, kurie čia labiausiai šitoj vietoj ir yra nesuprantami ir keiščiausi. Bet galima prisiminti, pavyzdžiui, 2020 metus ir Seimo rinkimus, kai na, ir viešumoje vyko ir pačias partijos viršūnės buvo pasiekęs, nu, pavadinkim, tai ginčas dėl to, kas turi, grubiai kalbant, statyti kandidatą vienmandatėje apygardoje, Mėguvos vienmandatėje apygardoje, ar, na, tarsi atrodytų savaime suprantamas dalykas, vietinis Tėvynės sąjungos skyrius, vietinė, taip sakant, savivalda, partijos apačios, taip nieko neįžeidžiant, vienmandatėje apygardoje, kaip atrodo natūralus procesas, ar partijos vadovybė, kurie iš viršaus kaip tik ketino nuleisti Agnę Bilotaitę. Partijos vadovybė buvo priversta atsitraukti dėl kietos ir principingos, taip sakant, skyriaus laikysenos, nuryti tokią karčią piliulę. Ar čia nėra kontekstas ir ataidai šitų dalykų? Ar apskritai partijos Palangos skyrius ir kartu savivaldybė, taip sakant, nėra dabar blogos akies apskritai iš vyriausybės viršūnių ir partijos vadovybės viršūnių dėl to užsitarnavus? Na, žinot, aš labai nenorėčiau tikėti, kad čia yra būtent kerštas, politika toje vietoje. Jeigu taip būtų, kaip jūs sakote, tai aš manau, kad būtų labai kvaila, netoleregiška ir labai smerktina. 100 žmonių darbuotojų neturi būti politika toje vietoje. Žmonės turi turėti darbą, o jį dirbti ir išlaikyti šitą sanatoriją būtent gydymui. Gal tai yra tiesiog, merė, gal tai yra tada tiesiog toks, na, užsidarimas, žinot, kaip dažnai atsitinka žmonėms patekus į aukščiausią valdžią, ypač jeigu jie patenka pirmą kartą, užsidarimas toks dramblio kaulo bokšte ir nesupratimas, kad vis dėl to tos partijos struktūros, kurios yra, kad ir toj pačioj provincijoje, Palanga jau tikrai tokia ne visai gūdi provincija, pasakysim taip, kad su jomis turi būti palaikomas ryšys, jos turi būti paisoma. Dabar tas atrodo gal iš Gedimino prospekto ir valdžios viršūnių nebe taip svarbu? Na, žinokite, aš 11 metų, jau vat kitais metais bus, kai esu išrinktas Palangos miesto savivaldybės meru, tai nebuvo nei vienos vyriausybės, atvirai pasakysiu, tiek pati Kubiliaus vyriausybė, tiek Butkevičiaus vyriausybė, tiek Sauliaus Skvernelio vyriausybė. Tikrai mes sugebėdom su visais susitarti, įtikinti, kad Palanga yra visų Lietuvos žmonių kurortas. Šita per metus laiko ne vien su Palanga. Yra sudėtinga su visais skyriais, kai aš pasikalbu su mūsų merais. Bet aš tikrai siūlyčiau atmesti visas ambicijas, neužsidaryti tose bokštuose, o labai aiškiai ir nuoširdžiai dirbti Tėvynės labui. Jūs sakot, kad šitai vyriausybė ir partijos vadovybė dabar yra taip atitrūkus nuo savivaldos ir ypač saviškių savivaldoje. Čia yra ne mano vien nuomonė, čia yra daugumos ir mūsų merų, yra Palangos savivaldybės asociacijoje viceprezidentas, tai tokios kalbos eina ir iš tiesų, ta prasme, tai yra matoma. Bet galbūt, aš nenoriu smerkti, ta prasme, galbūt iš tikrųjų yra keletas tokių valstybėj krizių, kurios yra svarbios, tai yra imigrantai, tai kitos krizės, ta prasme, tai pandemija, iš tikrųjų, na, visi yra užsijėmę. Bet aš tikrai siūlyčiau visiems labai nuoširdžiai diskutuoti, kalbėtis, numesti visas ambicijas, jeigu jos tokios yra, ir eiti į priekį. Ką jūs galite pasakyti, čia dabar politikos kuluaruose kalbama, kad čia kažkaip paaiškėjo, kad vyriausybė dabar nėra panaudojusi apskritai valstybės investicijų programos lėšų, ko ne milijardo kabo ore šita suma ir savivaldybėms nepaskirstyta ir panašiai. Jūs girdėjote šitos dalykus? Čia. Taip, aš girdėjau tos dalykus, ta prasme, jeigu iš tikrųjų taip yra, tai yra labai blogai. Todėl, kad... Klausimas, negaliu nepaklausti jūsų. Pasakyti, tai jeigu tie projektai yra numatyti valstybės investicijų programoje ir nebuvo panaudotos lėšos, tai jos galėjo perskirstyti ir panaudoti kitiems projektams, kurie būtų anksčiau užsibaigę. Paskutinis klausimas, kurio negaliu nepaklausti. Jūs esat sulaukęs kvietimo iš Sauliaus Skvernelio prisijungti partijos ir svarstote jį, ar čia yra per ankstyvi dalykai ir čia daugiau galbūt jūsų nedraugai partijoje čia bandytų tai jums primesti? Taip, aš prisiklausau įvairių gandų, bet turbūt taip. Žmonės, na, jeigu tikėti gandais, tai čia reikėtų nedirbti tokio darbo. Ne, iš Sauliaus Skvernelio aš nesu sulaukęs jokio pasiūlymo kažkur tai eiti ar jungtis prie jo.
Tik tai visą laiką yra leidžiamas gandas, kad mes su Sauliu Skverneliu bendraujame. Taip, aš atvirai pasakysiu visai Lietuvai ir neįsižadėsiu, kad jau 20 metų su Sauliu Skverneliu mes draugaujame kaip draugai, kaip fiziniai asmenys, kartu su vaikais ir šeimom. Supratau. Ačiū Jums labai, merė, už pokalbį ir be abejo, greičiausiai šitą temą dar kalbėsimės ne vieną kartą, nes panašu, kad Jūs ir čia nelinkęs, taip sakant, nusileisti. Tai sėkmės, o dabar turime padaryti trumpą reklaminę pertraukėlę. Sveiki sugrįžę į naują dieną. Čia aš, Lietuvos ryto apžvalgininkas Vytautas Bruveris. Ir laidą norėtume tęsti reportažu ir vaizdais ir komentarais iš šiandieną prezidentūroje įvykusios prezidento įkūros sveikatos ekspertų tarybos, pediatrų draugijos, Seimo, vyriausybės atstovų pasitarimo. Po to pasitarimo, kurio pagrindinis klausimas buvo galimybių pasas vaikams ir vaikų skiepijimo procesai, kuriuos greitinti ir spartinti užsimojo vyriausybė, įvesti, kaip žinome, galimybių pasą vaikams. Na, o prezidentas Gitanas Nausėda taip pat pakėlė antakį ir pakėlė daugelį kitų klausimų ir ėmėsi iniciatyvos saugoti vaikus nuo, jo žodžiai tariant, vėl prievartinio skiepijimo, kaip jisai dažnai kalba, saugojantis ir kitus nuo prievartinio skiepimo užmojų iš vyriausybės pusės. Ir šiuo klausimu buvo surengtas jo susitikimas su premjere vakaro, šiandieną toliau tęsimas sujudimas prezidentūroje. Tai, kas iš to išėjo ir kas po to buvo kalbama, ir pasižiūrėkime. Šiandien prezidentas susitiko su sveikatos ekspertų taryba. Taip pat šiandien dalyvavo ir kviestiniai ekspertai, tai yra pediatrai ir vaikų ligų gydytojai, specialistai, ekspertai. Taip pat susitikime dalyvavo ir vyriausybės atstovai bei Seimo atstovai. Ir susitikimas buvo skirtas būtent aptarti vaikų vakcinavimo klausimus, tam, kad vaikų vakcinavimo modelis Lietuvoje iš tiesų būtų efektyvus. Ir tikrai matome, kad vaikų vakcinavimo klausimas šiandien tikrai yra labai aktualus mūsų visuomeniai, tėvams, gydytojams, taip pat ir mokykloms ir reikalingi tam tikri veiksmai, kad vakcinacijos sistema būtų patobulintina. Ir susitikimo metu buvo aptartas ne tik tai vakcinavimo klausimas, bet visų pirma, vaikų sergamumas, kas yra tikrai labai aktualus klausimas ir matome, kad vaikai serga COVID liga ir vaikai patenka į intensyvios terapijos skyrius ir tai yra svarbi žinia. Taip pat buvo aptarta vaikų hospitalizacijos, vakcinacijos lygio klausimai bei kaip mes atrodome kitų Europos Sąjungos šalių kontekste. Antrasis svarbus labai klausimas, kuris buvo aptartas ir šiandien apie tai detaliau papasakos docentas Vaidotas Gurskis, apie būtinybę būtent tobulinti vakcinavimo sistemą, įdiegiant tikrai tinkamą kokybišką informavimo modelį, nes nesant oficialiai kokybiškai tinkamai ir prieinamai informacijai, natūralu, kad tokia informacija gali pakeisti dezinformaciją, o tai turi neigiamas pasiekmes mūsų visuomeniai, mūsų tėvų ir vaikų pasirinkimams. Tai yra pagrindinės žinutės. Ir be to buvo aptartos ir rekomendacijos dėl antikūnų tyrimo ir atvejai, kada tikrai reikalinga kreiptis, konsultuotis su vaikų ligų gydytojais ar šeimos gydytojais ir kiti klausimai susiję su vakcinacijos sistemos tobulinimu. Kas labai svarbu, kad prezidentas akcentavo, kad iš tiesų šiandien mes viską turime
padaryti ir nevėluodami, ir galvodami apie ateitį, apie pandemijos bangas, kurios galbūt bus, ar bet kokius kitas sveikatos rizikas, tai yra, kad mūsų vaikų vakcinavimo sistema turi atitikti geriausius vaiko sveikatos interesus. Ir todėl prezidentas išreiškė lūkestį, kad bus priimti reikalingi sprendimai vakcinacijos sistemos tobulinimui. Posėdis prasidėjo nuo trumpos epidemiologinės situacijos aptarimo. Na ir prezidentui buvo pristatyti patys pagrindiniai epidemiologiniai rodikliai, kalbant apie sergamumą, ligoninių užimtumą, mirtingumo rodiklius. Ir taip nesileisdamas į detalės, pasakysiu, kad na, mūsų nuomonė, kad situacija išlieka jinai įtempta, tačiau tikrai matome, kad jinai yra žymiai geresnė, nei buvo prieš mėnesį. Ir labiausiai visus mus džiugina, tai yra būtent COVID-19 ligonių mažėjimas ligoninėse. Tai tiesiog priminsiu, kad šios bangos pikas buvo pasiektas lapkričio 3 dieną, jeigu kalbame apie ligoninių užpildymą COVID-19 pacientais, tuo metu buvo gydoma 1984 pacientai. Na, kaip šiomis dienomis matome, tas rodiklis jau kurį laiką sviruoja apie 1300. Na ir šiandien buvo daugiausiai dėmesio skirta būtent vaikų temai. Tai mes pradėjome nuo sergamumo rodiklių, tai tiesiog mes jau visi jau tą esame girdėję, kad ši rudens banga pasižymi tokiu dideliu COVID-19 atvejų skaičiumi tarp vaikų. Ir jeigu mes pabandytume palyginti su praėjusiu metu panašiu laikotarpiu, tai sakim, vėlyvų rudeniu žiemą, tai vaikų va, nuo 0 iki 19 metų, sakykim, procentas tarp visų naujų atvejų, tai yra sudarydavo maždaug apie 6-7%, tai reiškia, iš visų naujų atvejų, kurie buvo diagnozuojami, vaikai, va, tos amžiaus grupės sudarydavo va, tokią, na, tokius, sakym, nedidelius tos procentus, 6-7 atvejai. Tačiau, jeigu mes paimtume šio rudens skaičius, ypatingai, jeigu paimtume va, tą prieš mokyklos atostogų va, tą laikotarpį, tai atvejų skaičius siekdavo daugiau negu, tas yra procentas siekia negu, daugiau negu 30%. Tai reiškia, praktiškai kas trečias naujas atvejis COVID-o buvo fiksuojamas būtent tarp vaikų. Na, po mokinių atostogų tas procentas yra šiek tiek pakritęs, bet ir jeigu mes pažiūrėtume praeitos savaitės duomenis, tai praktiškai na, vaikai tarp visų naujų COVID-19 atvejų sudarė apie ketvirtadalį, apie 25%. Buvo tikrai didelis dėmesys skiriamas vaikų, kaip pasakyti, vaikų gydymui dėl COVID-o stacionarė, nes mes girdime dažnai viešoje erdvėje, kad vaikai ne tai, kad persirga lengvai virus šito lygą, bet jie nesirga aplamai, tiesiog net yra toks pasakymas, kad tiesiog praneša šitą lygą besimptominę formą ir panašiai. Taip, mes šitą dalyką jau žinome iš mokslinių tyrimų, kad vaikams šita lyga yra ženkliai lengvesnė, ženkliai turinti geresnę, sakykime, visą ten tą prognostiką, negu kad imkime vyresnio amžiaus žmonės. Bet mes vis dėlto norėjom pasižiūrėti, tai kiek vis dėlto vaikų buvo stacionarizuota dėl šitos ligos. Taigi, jeigu mes tai pabandykime pažiūrėti aplamai visą stacionarizaciją, tai nuo pandemijos pradžios, tai yra nuo 20 metų kovo mėnesio iki spalio pabaigos, mes dar už lapkritį duomenų neturime, iš viso Lietuvoje dėl COVID-o stacionarė buvo gydyta 39 tūkstančiai asmenų. Iš jų 1222 buvo vaikai. Tai taip suskaičiavus, mes matome, kad iš visų stacionarizuotų asmenų dėl COVID-o vaikai sudarė 3%. Ir jeigu mes pabandytume pasižiūrėti taip jau paskutinius šitus 2 mėnesius, tai yra rugsėjį spalį, tai per tą laikotarpį stacionarė buvo gydyti 405 vaikai. Tai, kaip pasakyti, na, mes tikrai matome, kad vaikučiai tikrai serga ir na, jų, sakykime, tai gydymui reikalinga stacionarinė pagalba. Dar pabandėm pasižiūrėti, kiek vaikučių yra gydyta dėl COVID-o būtent reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose. Tai vėl taip, jeigu taip pabandyt pasižiūrėti aplamai, kiek buvo žmonių gydyta būtent šitose skyriuose reanimacijoje, tai per visą pandemijos laikotarpį su amžiaus grupių asmenų gydytų reanimacijų skaičius siekia 6200. Iš jų 177 sudarė vaikai.
Tai vėl panašus procentas, tai maždaug apie 3% visų RITS gydytų, sakym, pacientų. Na, vėl taip truputėlį, jeigu pasižiūrėtume į tą tokį mūsų rūdienį vašį, tai būtent šitos reanimacijos pagalbos prireikė 52 vaikučiams, tai būtent dėl COVID-o. Tai, na, mes ėjom dar truputėlį giliau, pasižiūrėjome būtent, kaip skiriasi, sakykime, ta gydymą stacionarį pagal amžiaus grupės, tai mes matome, kad absoliučiai daugiausiai vaikų, tiek kalbant apie reanimaciją, tiek kalbant apie aplamai bendrą stacionarą, dėl COVID-o buvo gydyma būtent tos jauniausios grupės, tai nuo 0 iki 6 metų, sakykime, tai daugiau negu 50%, ten 55%, jeigu taip tiksliau. Na, o visos kitos amžiaus grupės, jos sudarė ten po 10-18%. Tai tikriausiai tiek tokių svarbesnių dalykų. Esu vaikų intensyvios terapijos skyriaus vadovas, esu Lietuvos sveikatos mokslo universiteto dėstytojas. Na, iš tikrųjų, pratęsant profesoriaus Mindaugo Stankūno mintis, galiu patvirtinti, kad šį rudens bangą, kada delta atmaina įsisuko į vaikų tarpą, buvo kitokia negu ankstesnės bangos. Ir tikrai hospitalizacijų skaičius ženkliai išaugo. Ir jeigu mes pradedame dabar skaičiuoti visos Lietuvos duomenys, mes matome, kad skaičiai yra įspūdingi. 1222 vaikai gydyti ligoninėse dėl COVID-o nuo 20 metų. Iš jų 14,5% prireikė vaikų intensyvios terapijos paslaugų. Tai yra, buvo patys sunkiausi ligoniai. Kaip mes atrodome pasaulinės statistikos šviesoje? Na, užsienyje taip pat nurodoma, kad iki 20%, kai kada virš 20% vaikų prireikia vaikų intensyvios terapijos ir vaikai tikrai serga sunkiai ir tikrai dėl to atmaina nukreipia didesnę dalį vaikų į ligonines, negu ankstesnių pandemijos bangų metu buvo stebimi procesai, maždaug iki 10 kartų. Lietuvoje mes neturime vieno skaičiaus, mes turime ir džiaugiamės nulinių mirštamumo rodiklių vaikų tarpe. Tai aš noriu dar kartą šito pasidžiaugti, matyt, tai atspindi, kad mūsų vaikų sveikata ir mūsų sveikatos priežiūros sistema, vaikų sveikatos priežiūros sistema funkcionuoja gana gerai, kadangi pavyko išvengti mirčių. Tačiau sakau kol kas, nes užsienio duomenys rodo, kad nors 0-9 metų amžiaus grupėje mirštamumas dėl COVID-o vaikų tarpe yra labai nedidelis, gali būti lyginamas su gripo mirštamumo rodikliais 0,2% dalys, tuo tarpu ženkliai išauga virš 9 metų vaikų grupėje iki 18 metų amžiaus. Ir žurnale Lancet yra paskelbti duomenys, kurie byloja, kad tai tikrai vaikų gyvybei ir sveikatai labai pavojinga lyga ir mirštamumas toje vyresnėje nuo 9 metų grupėje gali būti ir didesnis, ir siekiantis net 3%, o vidutiniškai vaikų mirštamumas yra 1%. Na, norint išvengti tų perteklinių hospitalizacijų ir vaikų hospitalizacijų, kurių mes matėme šį rudenį, ir tikrai trečdalis visų fiksuotų naujų ligos atvejų buvo būtent vaikų atvejai, tikrai mes turime galvoti apie tai, kaip galime imunizuoti vakcinacijos būdu, išvengiant tos vadinamos natūralios imunizacijos, kuri vaikams tikrai yra labai pavojinga atsiradus naujoms viruso atmainoms. Štai, kaip matome, tiek daug įvairių plačių temų buvo paliesta, o tai ir prezidentūrai, ir prezidentui pavyks pasiekti pagrindinį savo politinį tikslą, įtvirtinti, kad galimybių pasą gautų ne tik tie vaikai, kurie buvo paskiepyti arba persirgė, bet ir tie, kurie tiesiog turi neigiamą testą, kurie gali testuotis, pamatysime vėliau. O dabar turime padaryti trumpą pertrauką. Sveiki sugrįžę į naują dieną ir mes toliau kalbame apie vieną iš svarbiausių, bene dabar patį svarbiausią, karščiausią įvykį ir temą ne tik tarptautinėje politikoje, bet ir Lietuvos politikoje. Tai grėsinčia galima
Rusijos invaziją, pilno masto ir atvirą invaziją į Ukrainą. Karą, paprastai kalbant, atvirą, jau oficialų, konvencinį pilno masto karą prieš Ukrainą. Tai šiandieną vienas iš tokių svarbių, daugelio teigimų lemiamų įvykių šitame visame siužete asmeninis, nors ir nuotolinis, bet asmeninis Putino, Rusijos vadovo Putino ir Amerikos prezidento Baideno pokalbis šita tema, prieš kurį abi pusės pasidalino apsikeitę tokiais kategoriškais pareiškimais, kad ne viena neužleis savo raudonųjų linijų. Tai vat apie tai, ko tikėtis iš šio pokalbio ir apskritai ateityje, aš ir mes visi pasikalbėsime su Seimo nariu, Seimo tarp parlamentinių ryšių grupės su Ukraina atstovu, valdančiųjų konservatorių frakcijos nariu, Matu Maldeikiu. Sveiki. Labadien. Jūsų dabar tema pagrindinė kaip ir yra į Kiniją ir Taivanas. Praeitą savaitę jūs lankėtės, praeitą savaitę berods tai buvo ten taip, lankėtės su svarbiu vizitu, bet čia iš esmės tos temos ir Kinija, ir Taivanas, ir Rusija, ir Ukraina, jos krenta vis tiek į vieną, kaip mėgstama sakyti, tokį bendrą globalinės geopolitikos puzlą, kuriame bando aktyviai dalyvauti ir Lietuva. Tai dabar tai Ukraina vis tiek, jinai, kaip ir vienas iš pagrindinių dėmenų šitose globalinėse geopolitinėse žaidimuose. Šiandien, kaip minėjau, vyksta Rusijos ir Amerikos prezidentų pokalbis. Daugelis sakė, kad visa tai, kas vyksta prie Ukrainos sienų, tas karinių pajėgų telkimas iš Rusijos pusės, yra daugiau toks grasinimas, šantažas ne tik tai tokioms Europos valstybėms, kaip savo valdžią dabar keičianti Vokietiją, kaip naują vyriausybę keičianti Vokietiją, bet pirmiausia, gal labiausiai JAV, siekiant vat, ir išgauti tokių asmeninių susitikimų, pokalbių su pačiu Amerikos vadovu, parodant, kad vis dėlto čia Rusija turi žodį globalinėje geopolitikoje ir panašiai ir panašiai. Štai jau antras, nu, nors ir nuotolinis, bet antras asmeninis vyksta Putino ir Baideno pokalbis. Tai ką, šitas šantažas veikia? Kaip jūs apskritai vertinate, kas tai yra visas tas pajėgų telkimas iš Rusijos pusės? Ar daugiau toks politinis pozavimas šantažas, ar vis dėlto ruošimasis realiai invazijai? Tai, ką mes matom, iš principo atitinka Rusijos naratyvą, kuris pagrindinai susiveda į vieną. Jiem reikia naujos Jaltos. Tai yra pagrindinė jų fiks idėja, kurie jau daugelį metų jų galvose tvyro, kad jie nori tiesiog susėsti ir pasidalinti įtakos sferomis. Kad Rusija, JAV ir kažkiek Europa atsisėstų, pasižiūrėtų, kur kieno yra ribos ir nelįstų vienai kitos teritoriją, nes Rusija šiuo atveju yra silpniausia ir jiem reikėtų gauti tas užtikrinimas, kad, sakykime, tenais kur baigėsi, dabar yra, kas yra narystė Europoje, Europos Sąjungoje ir NATO, kad ten toliau nejuda nei NATO, nei Europos Sąjungoje ir kad jie gali ramiai tenais kurti savo visokias integracinius darinius. Tuo pačiu tai yra atitinka jų naratyvą šalies viduje, nes Putinui visada reikia parodyti jėgą ir galę kitų, kad jis yra lygus su kitais lyderiais, Rusijos piliečių akise, jam tai yra labai svarbu ir jisai supranta, kaip tai svarbu rusams yra. Ir tas, kad jisai kalba su juo, diskutuoja, kad Baidenas va, paskambino su juo kalbas, jam tai yra labai svarbu na, savo legitimumą užtvirtinant rusų akise. Nes su reitingais visada būna aukštyn žemyn, o čia visada po tokių susitikimų reitingas visada pakyla aukštyn, tu turi kokias 3 savaitės propagandiniai kanalai turi apie ką sakyti, kalbėti, visas detales traukti, kaip ten kas pasveikino, kur ten Baidenas, ką pasakė. Ir tai tiesiog atitinka jų naratyvą ir sprendžia labai daug vidaus visų pirma politikos klausimų. Todėl tai yra ir daroma. O kaip yra su vat, ta antrąja mano klausimo pusė, tai vis dėlto, jeigu pavyzdžiui nepavyksta, taip sakant, išmušti šitų raudonųjų linijų, ir panašu, kad na, nepavyks, kad vakarai vis dėlto nei Baideno administracija, nei netgi naujoji Vokietijos vyriausybė, kur užsienio reikalų ministro postas priklauso žaliesiems, kad jie vis dėlto nesutiks, nežinau, su tuo, kad įsipareigoti, kad Ukraina arba Gruzija kartu dar, ko pagydavoja panašu Rusija, ne tik Ukrainos, bet ir Gruzijos, kažkokių garantijų, kad jos nebus priimtos niekada į NATO ir Europos Sąjungą. Jeigu nesutiks spausti Kijevo, kad tas nusileistų ir pradėtų įgyventi Minsko susitarimus taip, kaip pareikalauja Maskva, na, iš esmės pripažinti okupuotas Donbaso ir Lugansko teritorijas ir jas legitimuoti Ukrainos sudėtyje. Tai kas toliau? Tai yra reali tokia invazijos, tai, kad paprastai kalbant Putinas pradėtų šaudyti vėl?
Aš leisiu savo spėti, kad to neatsitiks dėl labai paprastos priežasties. Putinas yra labai neblogas strategas ir jisai yra išmokęs, taip aš vadinu, Napoleono paradoksą. Napoleonas, kaip žinia, paėmė Maskvą, tačiau kas atsitiko sekančią dieną? Sekančią dieną nesitiko tiesiog nieko. Maskvienai laikėsi toliau ir Napoleonas galų galę turėjo atsitraukti. Tą patį supranta puikiai Putinas. Jisai, jeigu jisai eis į Ukrainą, eis tolyn, pradės eiti žiniuose, mes matysime karstus Rusijos kareivių, tai yra labai bloga žinutė, su kuria negali gyventi Putinas. Jis puikiai supranta, kad jisai gali labai toli nueiti, tačiau jisai yra užsidavęs klausimą. O kas toliau? Kas iš to, kad jisai nueina, sakykime, iki Kijevo? Teoriškai jisai tai gali padaryti, jisai telkia tokias jėgas, kurios iš tikrųjų gali pridaryti labai daug problemų. Bet kas atsitinka kitą dieną? Jeigu jūs pastebėsite ten, kur šiuo metu jau yra, tiesą pasakius, Rusija Ukrainoje. Mes vis kalbam, kad Rusija tartum eis į Ukrainą, bet jinai yra tenais. Ir jeigu mes kalbam apie Krymą... Mes kalbam apie atvirą invaziją su tikslu tiesiog jau galutinai, atsiprašau už netaisyklingą kalbą, damušti šitą šalį. Taip, absoliučiai sutinku ir esmė, kur jisai iki šio pajudėjo. Jisai pajudėjo Ukrainoje, Kryme, kuriame jis pasidarė prieš tai apklausas, matė, kad didžioji dalis žmonių palaikys, jisai buvo tikrai daug metų tam ruošęs, jisai prazondavo situaciją, ten buvo paruošti agentai ir jisai ėmė teritoriją praktiškai be jokios rizikos pralaimėti ir kad tenais būtų kažkoks karinis konfliktas didelis. Kur įsiveltų didelės karinės Ukrainos pajėgos. Jisai žaidžia visada saugią kortą, nes galutinis tikslas yra jam likti Kremliuje. O jeigu didžiai tokiam, žinot, rusiškam šovinizmui, jeigu pradės per žinias matyti jų lavonus Ukrainoje, jeigu grįž kareiviai ir tokie, tai yra tas paveiksliukas, kurio Putinas negali tiesiog suleisti rusų akiste. Bet to dar ir vakarų, jau tikrai turėtų būti tokių atvejų sankcijos, taip, spaudimas ir atsakas, apie kurį kalba vakarų lyderiai ir Amerikos administracija, Amerikos valdantieji čia to pokalbio iš vakarėse pradėjo net vardyti kažkokias konkrečias jau drakoniškas priemonės, kuri tikrai iš JAV pusės būtų imtas į Rusijos atžvilgių. Čia stabdomasis faktorius jūsų nuomonė? Aš kažkiek stabdomasis, bet aš į jas žymiai mažiau kreipčiau dėmesį dėl to, kad tiesą pasakius, Rusijai labai neblogai tam jau pasirašė, jie turi savo bankinę atskirą sistemą, pasidarė tenais korteles. Ir jie jau tuos pagrindinius, tai ką mes galime panaudoti, jau iš principo jie supranta ir su tuo gali susitaikyti. Čia jūs palėtėt beje labai, labai įdomų momentą, apie kurį mūsų platumose kažkodėl retokai yra kalbama, kad Rusija labai nuosekliai ruošia visus šitos metus savo ekonomiką tokiai radikaliai sankciniai konfrontacijai su vakarais. Taip, jūs tai norite pasakyti. Ir pas mus tas įsivaizdavimas ir vakaruose yra, kad mes čia dabar kažką galime vesti ir čia jau dabar jie bus. Ne, tiesą pasakius, jie pasirodė labai neblogai, jie ruošėsi, jie daug metų ruošėsi, jie diversifikavo savo energetinius klausimus ir tuos. Ir ta sankcijų politika juos, tiesą pasakius, aš esu įstikinęs, mažiau jaudina, negu tie grįžtantis lavonai į tą. Su tuo jie galėtų savo susitaikyti, atsiprašau, ir jie supranta, kad mes gyvenam politiniais ciklais. Jie supranta, kad visos sankcijos, visi dalykai, tai yra metų klausimas, o ne amžinybės. Ir su tuo jie galėtų sugyventi, jeigu jie gauna teritoriją. Bet žiūrėkit, aš užduosiu jums tokį, kaip čia pasakyti, labiau filosofinio ir ilgalaikio globalinio istorinio pobūdžio klausimą. Kai nesutiktumėt su mintim, kad vis dėl to Rusijos diktatūrai karas su Ukraina siekiant tą šalį fiziškai sunaikinti jau visiškai, galutinai išspręsti Ukrainos klausimą, atsiprašau už šitą fraziologiją su istoriniam konotacijom, bet aš jį tyčia vartoju, turint omeny Rusijos režimo dabartinė prigimtį. Tai Rusijos diktatūrai šitas klausimas yra egzistencinis. Rusijos diktatūra negali toliau sėkmingai gyvuoti ir funkcionuoti, kol nėra sunaikinta Ukraina. Tai ar ne, kaip jūs vertinat mintį, kartais išsakoma, kad na, vis tiek anksčiau ir vėliau, tai tik laiko klausimas, jinai turės griebtis plataus masto žudbūtinio karo su Ukraina. Be abejo, kad ta prasme, aš galiu pasakyti tiesą pasakius, na, jeigu pas mus dažnai jokaujama, kad mato, čia Baltijos valstybės, kam jos įdomus, lygiai taip pat ir mes. Ukraina yra pirmas jų klausimas, kurį jie visada turi išspręsti, antras tai yra Kaukazas, trečias yra Baltijos šalis, jeigu jie nori jausti saugus, kiek tai įmanoma Rusijai, nes
jos veiksmai kyla iš nesaugumo. Tai paėmimas ir grąžinimas savo Ukrainos kaip tokios, tai yra, na, jie kelias ir eina mėgo su šia idėja. Klausimas, kad jie, būdami pakankamai atsargus ir pakankamai suprastami konjunktūrą pasaulinę, jie visada laukia momento. Jie visada laukia momento ir dabar, tiesą pasakius, tai neatsitiks taip, kad mes visi, visas pasaulis žiūri žinias ir laukia, kad jie puls ir jie puls. Jie tai darys žymiai sofistiškiau, su išlaukdami savo momentų ir atakuodami tave. Geras pavyzdys yra, tiesą pasakius, vėlgi grįžtant prie to, ką jūs pradėjot su Kinijos aspektu. Lygiai taip pat šiuo metu, ką jie daro, ką mes matom Rusijos veiksmus Ukrainai, lygiai atitinkamai veiksmus vyksta, daro Kinija Taivano atžvilgiu. Taip kad tai yra labai koordinuota veikla, abi autoritariniai režimai turi tą patį grėsmę iš vakarų ir tai, ką jie daro, yra spaudimas Bideno administracijai, pažiūrėti, ar jinai gali žaisti dviem frontais ir kiek jinai sau turi žmogiškų ir visokių kitokių resursų, jausdama spaudimą ir ten, nes jie reikia į ten atsakyti Kinijai ir atsakyti čianais Rusijai. Taip kad tai yra koordinuota, gerai ruošiamasi, bet aš sakau, pritardamas visiškai jūsų minčiai, aš laukčiau netikėtumo faktoriaus, kol kas aš jo nematau, kad galėčiau 100%. Ir tų pajėgų kol kas bent jau fiziškai nėra tiek, kad užtektų tokio pilno masto jau tokiai plačiai invazijai, apie kurią kalbama. Tai be abejo. Tai jūsų, reiškia, sumuojant, jūsų maždaug ekspertinė išvada galima sumuoti taip, karas bus, bet ne rytoj. Karas bus, bet ne rytoj. Palauksim dar, išgersim žalios arbatos kukas. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū labai. Ačiū ir Jums, žiūrėjusiems naują dieną. Neperjunkite kanalą, žiūrėkite toliau Lietuvos ryto televiziją. Susitiksime kitose laidose. Paulini. Drabužių valymo tinklas. Čia atgimsta rūbai.